Norėčiau, kad kiekvienas iš jūsų pasakytumėt vat, savo tikslą, ką norėtumėt nuo savęs įnešti į santykį ABC mokymus. Nu, Ilona. Aš tai norėčiau tą sutrumpintą tokį savo bagažą žinių perteikti, iš tikrųjų, tiek praktinę pusę, tiek teorinę dalis. Nes sakau, tiek, kiek aš esu perskaičiusi, tikrai nerekomenduočiau tikrai dabar visiems tos senovės, nu, kas įsivaizduokit, kas nemėgsta skaityti, arba iš vis nėra nei vienos knygos perskaitęs, kiek tai yra sunku, vat, aš analizuoti, ieškoti atsakymų, ar ne. Tai vat, aš, mano tikslas yra perteikti kuo trumpiau, kuo aiškiau esmę tiesiog, vat, tą sukauptą patirtį ir tas žinias, ar ne, perteikti. Nes tas yra, nu, mano manimo, aš tikrai labai dabar norėčiau, jeigu aš, pavyzdžiui, nieko neskaičiau, niekada nesidėjau, tiesiog plaukiau pasroviu, sakykime, na, iš tokio žinojimo, iš aplinkos tik tai kūriau santykius, ar ne, su aplinka, su šeimos nariais ir taip toliau. Todėl mano tikslas yra perteikti tai, ką aš sukaupiau, ką aš buvau taip panirus ilgus metus, iškeičiau savo tą, sakau, paauglystę, jaunystę į knygas. Ir sukaupiau tavo grinai visą, na, nežinau, tą bendrą požiūrį į gyvenimą. Jo, požiūrį į santykius, į viską. Dėl to, kad sakau, tai yra dvi dalys, teorija ir praktika. Praktiką aš pradėjau taikyti jau po visko, tikrai nebuvo taip, kad ten ankstyvam amžiaus susirdau čia, žodžiu, na, sakykime, santykius ir iš tų pasakų. Ne, tai buvo teorinė, žinai, ir paskui iš tokių, vat, na, šiek tiek, sakykime, praktinių patyrimų santykiuose. Gut. Nu, aš galbūt biškai kitaip. Patirtis, aš manau, man tai taip kažkaip ta patirtis, aš turiu kitokį apie patirtį, be abejo, biografijos skaitau iki šiol, vis negaliu dabaigti Ilono Masko, bet tai nedaug liko, manau, kad perskaitysiu visas biografijas tų žmonių, bet nešviežių naujų čia prieš metus, kokiu atsiradusiu, vis tik tai, kurie turi istoriją, 10, 15, 20 metų, įskaitant visokius įvairius, taip pat filosofus, ten, nu, ir taip toliau, išminčius. Todėl mano patirtis ir gerai, kad jie dalinasi. Bet mano užduotis čia jums duoti metodų. A mano užduotis duoti metodų, tai yra, kad kaip reaguoti, ką daryti, kas yra kas. Nes metodas yra toksai, kai jūs suprati, kas yra kas. Tai irgi taip pat atpažinimą, identifikuoti, tą santykį su savimi gerinti. Man atrodo, jau ketvirtadienį jau duosiu užduotį jums. Jūsų rolės gyvenimą turėsite su jom dirbti. Dirbti, tai yra gerinti jas, identifikuoti, užsirašyti, pasiimkit būtinai į sąsvinį tušinuką. Čia ne šiaip su pasėdėti, čia darbas, kuris pakeis jūsų gyvenimą. Todėl aš turbūt eisiu vyriškai, tai yra treneris, aš esu savybdos treneris, aš jūs treniruosiu, kad jūsų santykiai būtų kieti geri, žinot, o ne kaip santykiai, žinot, kaip santykiai, o, vat mano toks tikslas. Gal kažkiek tiek papasakot be abejo realių istorijų, bet aš pasakoju istorijas, ne istorijas, o patirtį tą, jeigu aš noriu jums pasakyti, kaip tos metodus, ką aš duodu, pritaikyti, kaip pavyzdį. Tai va, Ilona gal kažką prisimins iš savo patirties, nes duodu kažkokio jo identifikuoti ten ar antrą pusę, arba kai spręsti konfliktą kokį šeimoje, aš sakykime, ir duodu du, tris pavyzdžius, kaip tai gali būti, kur tai gali nuvesti. Jeigu žinote, kad jūs tai pelsite, tai nuves labai tamsią vietą, niurę, ne, tai jūsgi nedarysite to. Ir va tai yra irgi labai svarbu. Čia tokiam kontekste patirtis labai tinkama ta reali istorija. Tai va, toksai dalykas. Plius, kas yra smagu ir iš ką jums ačiū, iš anksto būkite aktyvus, nes mes dabar kūrėme su jumis kartu naują kursą, kurio nebuvo Lietuvoje tokiam kontekste. Tai du žmonės, su atskiriu požiūriu, niekur ten Ilonas įdirba man galvą linksi, arba aš ją, žinot, kaip, man aš negaliu žiūrėti. Norėčiau kokių gerų santykių kursų suras, bet aš nesu radęs, arba yra vienas žmogus pasakoja, kuris 5 kartus kursus įsiskyręs ir mano, kad žino, nu, nežinau, aš kitaip matoju. Arba vienas veda, o kitas pritarė linkti. Nu, man kažkaip, aš labai džiugiuosi, kad Ilonas subalansuos. Jūs matote, kokie mes skirtingi, jūs matote, kaip mes kitaip žiūrim, bet to pačiu mes, kur tu gyvenam puikiai kartu, tai reiškia, nereikia, ir aš žinot, tokį, nu, vieną tokį dalyką. Čia rytoj, ketvirtadienį turėtų pasakyti, bet neieškokite panašių save. Nedaug dieve. Nu, rimtai, nu, Ilona, norėtum gyventi su tokiu kaip tu? Ne. Kodėl? Taigi tu faina.
Nu, tu man patinki. Kada tau užtenka savęs ir tu turi žmogų, nu, jisai tavęs nekompensuoja, nebalansuoja ir nepapildo, supranti. Todėl dažniausiai yra tas toksai pliusas ir minusas, kaip sako, ar ne, baterijos, kur traukia, tas tavęs, na, tada yra tas, na, papildymas. Kada yra tas pats, du tokie patys, arba du pliusai, arba du minusas, tai yra, nu, nu, tai aš, tu nematai mano konferencijos iš Panevėžio. Aš pasakau, kad tai, jeigu aš ieškosiu tokio pačio, aš turėčiau surasti tada Evgenijų, tai aš gėjus. Nu, logiškai, pagalvok. Taigi nebūtų, kad moteris kaip, nu, taigi reiškia, taigi ne, aš negaliu ieško tokio pačio, aš ieško, kas kompensuos. Kas turi tai, ko neturi aš. Taigi mes ieškom, jeigu mes įmonę kūrėm, nu, va čia, pavyzdžiui, aplinka, tai jeigu aš direktorius, aš neieškau 5 direktorių. Arba aš jeigu vadybininkas, nu, personalo skyrius, ne, aš neieškau vadybininkų, aš ieškau tam buhalterio, ne, administra, nu, tai yra, vat ir yra komanda, tai yra šeima, tai yra vat visur. Todėl vat jūs irgi turite aiškiai labai suvokti, kad jūs turite ieškoti žmogų, kuris iš esmės, nebijokite to, darys tai, ką jūs nenori daryti. O jūs darysite tai, ko jis nenori daryti. Nu, tarkim, arba moteris gal nenori mokėti Dažniausiai būna tokia moterų, iš tikrųjų, nu, vyrams nepriskirčiau tokio, bet būna moteris sugadina vyrą, nes jis yra pati vyriška iš savęs, ir vyrą nepastebimai sugadina, nes praranda vyras savo vyriškas savybės ir pasiduoda, nes moteris yra aukščiau. Ir gaunasi tada, du vyrai negali būti šeimoj, moteris paima vyro poziciją, moteris nelaiminga, vyras nelaimingas. Todėl tai yra labai didelė spraga iš tikrųjų. Taip, nes prigimtis moters, jinai mama, mama rūpinasi visais. Ir aš matau, kad kai mes auklėjom katę, kaip aš vadinu, naują katę turim, tai auklėjom. Tai tu jie neauklėjai. Tu tik tai, tu jie net muš negali. Tu ten, Ir tu visiškai su meilė. Ir jinai normaliai auklėjasi. Bet man tai, pavyzdžiui, keista, nors aš irgi jos nemušu, bet tas negrištai, ne? Man nereikia mylų mylų. Tai va taip pat ir jūs kaip žiūrite į vyrą ir pradėjo taukti, kaip vaiką savo, sugadinat vyrą. Taip. Todėl, nu, čia labai, labai, čia labai svarbu. Iš tikrųjų, aš savo pamokų metu turėjau tokią temą ir moteris irgi sako, vat, kaip dažnai jos nutyli, taip, kad nesugadins savo gyvenimo ir vyro nesugadins. Sako, nes aš žinau, kad aš pati galėčiau pasidaryti, bet aš specialiai negaliu. Aš geriau aš palauksiu, taip, nes nekantri moteris nori iškart visko dabar. Bet sako, aš geriau palauksiu savaitę du, bet jam ateina, jis padaro, man ramu ir jam ramu, jis vyras, aš išlieku moteris. Nes, ta prasme, tos pozicijos labai greit apsikeičia, todėl nedarykite esminių klaidų, nepereikite. Ir su manim taip darai, čia taip triukus tokius naudoji. Aš jis nepastebiu. Taip. Dėl to kartais aš suprantu irgi ir mūsų santykiuose, kad aš daug dalykų galiu pasidaryti pati, bet kartais aš tiesiog, na, neleidžiu savo daryti tam tikrų dalykų, dėl to, kad mūsų pozicija gali labai greitai pasikeisti, tada santykiai pablogėja, moteris jaučiasi vaikštų viduje, kaupia tas emocijas, yra nelaiminga, vyras mato, kad jos moteris irgi, na, virškėja, jinai savarankiška, to prasme, tai ką aš, man nieko nereikia, tada jis jaučiasi nelaimingas irgi dėl to, kad jis savęs irgi netiduoda šeimoje santykiuose ir automatiškai jisai vėlgi negali duoti to, ką duoda iš tikrųjų vyras, ne, nerealizuoja savęs kaip vyras. Ir tai yra, na, tikrai didelė problema. Todėl visą laiką reikia save. Ne, aš galvoju, čia vieną suprantu, pasirodo yra, kas žinia. Taip, ir tarp kitko mes čia iš tikrųjų vat, užsiemimo metu su savo vat, mokiniam kalbėjom ir aš prisiminiau labai temą. Mes padarėm išvadą, kad negalima, negalima ir reikia save kontroliuoti, nes kartais mes pasiduodam tam jausmui, tik čia aš greičiau padarysiu, tik aš čia lauksiu, ai čia, kol jis tas įpratės. Ir būna tokių moterų, ypatingai šiais laikais, jos tokios, na, savarankiškesnės, ar ne, kartais dirba daugiau nei vyras ir tiesiog nusodina vyrą, bet nesvarbu. Čia kaip su vaikais, kada vaikui nustoti ryšti batelius? Ir mama, jeigu nesugeba kontroliuoti savyje to motiniškumo, jinai jam ryšo iki ten 15 metų. Arba jis gyveno su mama iki 5. Tai yra mama, nu, moteris, jinai neadekvatyji, jinai nesupranta, kaip turi būti įgaila, tai kaip ga, bet čia yra jinai gadina, greuna kito likimą, nes moteris emociškai, energetiškai jinai stipresnė. Ir jinai tai kuo, nes todėl čia yra toks dalykas, jūs turite čia įsisamlinti visos moteris. Vyrai, kas klausot, nekaltinkit jų, ten pas jūs kitokios situacijos. Jo, bet iš esmės, va, teisingai, todėl aš lyginu visada, kad nežiūrėkite vyrą kaip vaiką. Tiesiog, nes žiūri, kai vaiką, nu, tai reikia padėti, tai aš padai padarysiu, tai aš jį geriau aprengsiu, pamaitinsiu, įsiųsiu darželį, visio ramų padariau. O dabar laukti, kol jis ten sėdės tos batelius, kol ten įsikiš rankas į pirštinę, žinot, nu, aš turiu brolį, jūs esi mažiukus turėjau.
nu, 8 metai jie jaunesni, tai nu, buvo kažkada mažiukai. Ir tu esi rengi, dieve mano, užsiknysi. Nu, aš, žinot, dar du, dvinukai, nu, tai žinai, ten tą maną, tą aprengi, tas jau nusirengė, žinai, tas nukryto, tas jau verkė, tas jau, nu, nu mama, aišku, ten šis nepavydžiojo, bet, nu, tai va, čia yra toks dalykas, tas persideda vyrui. Bet persideda. Tavo mamai, kaip yra, kaip buvo iš tikrųjų sunku ir kokia pagarba, dėl to, kad jinai vienu metu augino ir mergaitę, ir berniuką, mažus, nu, du. Ir juos auklė visiškai skirtingai, dėl to, kad berniukas, jis taigi mato, kaip mama, vat, jo amžiaus sesė auklė, ir tuo pačiu jam reikia, nu, ta prasme, ant tiek su jo vienaip elgtis, su jie kitaip. Nes dėl to, kad jeigu vienaip, tai tada mergaitė tampa vyriška, taip, jeigu vyriškai auklė, nes tu buvai prieš tai vyras, o jeigu mergaitaškai, tai gaunasi dvi mergaitės. Nu, jo, nu čia todėl turi vyras auklėti, ugdyti berniuką, moteris mergaitė, ir vienas į kitą nevystė. Dėl to, tu auklė. Ne, manau, kad yra kur aukti, tikrai, nes manau, kad tai nebuvo padaryta 100%, aš manau, žinai, nes man šiek tiek pasisekė, aš vis tiek jaunesnis buvau, plius, žinai, tėtis berniukas visada, jam ten linksmiau, įdomiau, tai ten vairuoti, na, ir aš biškį toks, šiek tiek, nu, toks vis tiek, ten vairuoti, daryti kažką, ten, nu, toks vis tiek. Na, bet kuriuo atveju, kada yra du tėvai ir vyras ir moteris, tai bet kuriuo atveju vaikas gauna. Galima susitvarkyti, taip, galima, ir čia dabar nepatarimas, draugai, visi kas mus žiūri. Čia ne šiaip savo nuomonė. Čia yra konkreti realybė, kurį norit, jūs nenorit, gudraujat, jūs negudraujat, nieko iš šito nepadarysit. Taip yra, tai yra faktas. Ir todėl jūs turite daryti iškart sprendimas. Nu, šiandien vakare arba ryte, bet jūs turite jau žvelgti tokiom akim į savo vaikus, savo antrą pusę, arba jeigu jūs neturit antros, tai reiškia, tada visiškai kitaip žiūrėti. Tai, nu, neskubėkit nuo rytojus, bet bent jau po 2 mėnesių visiškai kitoks požiūrės. Virginiau. Ačiū. Viskas. Būtų, ja? Šiandien viskas. Nu, tai tada aš galbūt užbaigsiu. Ačiū visiems, ačiū Ilona, ačiū žiūrovom, ačiū Virginijui. Nuo manęs vis tik aš čia guru taip gaunasi, nepatirtis daugiausia. Tai dar kartelį prasibėgam. Tai yra mokymai skirti tie žmonėm, kurie nusiprasti apie santykius plačiai. Ir mes kalbėsime visom temom. Leiskite savo, nesvarbu, galbūt sakysi pas mane visur kitur gerai, patikėkite, išgirsit vis tiek naujo. Sekantis žingsnis, tai nėra sudėtinga, kad jūs supranti esmę, nes aš mokinu mąstyti, sprendimus priiminėti. Bazinės žinios jos reikalingas, bet jų nėra daug. Viskas kita ten užpudrinta, ten visų prigalvota, tik, ko tik nori. Kitas dalykas, mes dviesia čia. Čia ir sakau, labai ačiū Ilonai, kad tai kalbėjau ją, kad jinai ateitų ir mes atsakinėtume į tiemas iš dviejų pusių. Ir matot, mes skiriamės, tai yra unikalus ir sisteminis, ir to pačiu pirmas toks Lietuvoje, ir ne tik Lietuvoje, kur mes ir vaginčysimės, ir nesutiksim, tai yra bus tikra gyva. Sekantis, tai yra naujas, jūs pirmi. Jūs kartu su mumis kūrė tą kursą. Ruoškit klausimus, mes darysim, koreguosim, keisim, papildysim. Jeigu to reikės, pravesime, kad ir 30 pamokų vietoj 16. Nes viskas gyva, visas tikra. Tikrai rasime atsakymus jūsų visus klausimus, sprendimus. Viską rasime. Nebus taip, kad negali žinot vaikelį, čia išauksiu, suprasi. To nebus, jūs ne ten. Nes mes patys augam, mes patys tobulėjam, mes patys mokinamės nuolatos. Todėl iš jūsų, ką aš galiu paprašyti, tai yra būti atkakliem, nepražiopsoti pamokų, ateiti, dalyvauti, įsiklausyti, iš karto stengtis pritaikyti, kiek tai pajėgus padaryti, kiek tai galite iš karto pritaikyti, apmastyti, nepalikti, kad, o, gera tema, šeštadienį pagalvoti, ne, šeštadienį bus kita gera tema, suprantat, gyvenimas jisai labai greit juda, tai būtinai tai taikykit, nes jeigu jūs ateinate į sporto salę, ir žiūrite sakras arba trenerius, kurie treniruojasi, ar jūs sėdite ir geriate vandenuką, jūsų kūnas nepasikeis. Turiu taip pat ir mokymai. Vien paklausyti jų jums nepadės. Jūs turite bandyti bendrauti, komunikuoti, spręsti, emocijas išreikšti. Galbūt jis kažkada nuslapinti, gal kažkada papasakot, pasakyti tiesą, pasakyti, ką galvoja, kartais gal nesakyti. Ilona kalbėjo, kad kartais nutyli moteris ir protingai padaro, pala, kada vyras padaro. Ką pažadės ir ką, ir nu, tai jaučiasi gerai ir viskas susitvarko. Tai kad būkit su mumis, vis linksma.